Sveiki, šiandien aš noriu pašnekėti apie fitnesą ir kodėl aš neužsiemu profesionaliu sportu. Iš tiesų, nekartą manęs klausė, kodėlgi aš nepradedu sportuoti fitneso. Neneiksiu ir neslėpsiu, aš taip pat apie tą dalyką, apie būtent šį sportą, esu nekartą pagalvojusi ir nekartą bandžiau padiskutuoti apie tai su profesionaliais sportininkais ir tiesiog užklausti jų, kaip ten viskas vyksta, pasiklausinėti galbūt šiek tiek daugiau, domėjusi apie tai internete. Seku ir blogerės, video blogerės ir Lietuvos sportininkės, ir užsienio sportininkės. Ir norėčiau tiesiog šiandien papasakoti jums apie mano tokią bendrą fitneso kulturizmo nuomonę. Nuomonę apie tai fitnesą ir apie kulturizmą. Tai pirmiausiai, sekiau, nepamenu, galbūt tai buvo prieš pusmetį, vykusios vienos varžybos Lietuvoje kultūrizmo. Pasižiūrėjau nuotraukas ir iš vykusių varžybų ir iš tiesų buvau lengvai šokiruota. Pamačiau sportininkės, merginas ir vaikinus, be abejo sportininkus prieš varžybas, kada jie stovėjo registracijoje, taip pat juos fotografavo ir kada jau jie ėjo ant scenos. Ir pamačiau, štai vėl, manau daug kam žinoma, Indrė Burlinskaitė, kaip jis stovėjo registracijų ir buvo, nu, tiesiog tas kadras toksai nelaiku pagautas, žinau, ne visi ir ne visada gali gražiai atrodyti kameroje, čia dėl to net nesiginčiusi, bet tiesiog jie atrodė labai pavargusi. Rytą prieš varžybas aš mačiau, kad jie atrodė tikrai labai prastai. Tiesiog aš neturiu mintyje dėl to, kad ji buvo be makijažo. Tai be abejo, galbūt tas ir prisidėjo prie tos bendros išvaizdos, bet matėsi, kad merginos paakiai yra labai sukrytę, pajuodę. Ir ji pati matosi, kad buvo tikrai, na pavargus. Pavargus žmogus, pavargus ir netgi užlipus ant scenos su visu makijažu ir taip toliau, aš manau, kad tas toksai prieš varžybinis metas buvo tikrai nelengvas nei jai, nei keletai kitų žinoma sportininkių ar sportininkų, kuriuos aš mačiau, nes akis vėlgi ar tai dubę ir sulysę jie atrodo ir tikrai jie netrodo sveikai. Aš manau, kad tai būtent va fitnesas ir kultūrizmas labai nesutampa su mano požiūriu, mano sveikos gyvensenos požiūriu. Aš neneiksiu, man yra gražu žiūrėti į sportuojančias kultūrizmą, fitnesą, merginas, labai gražu, kai jos yra tvirtos. Jos gražiai atrodo, jos gražiai pasidažia, atrodo su gražiais bikiniais, lipant scenos, jos tikrai atrodo labai moteriškai. Kristina Narbutaitytė, jos tas kūno sudėjimas, mano akimis, lyginant ją su kitomis užsienio galbūt sportininkėmis arba Lietuvos, atrodo sveikas, nes jie man netgi varžybose, kaip skaičiau iš tikrųjų keletas komentarų, buvo, kad rašė, va, jį galėtų realiai daugiau pasidžiovinti, ar ne, kad atrodyti lėgnesnį, išriškėtų jos tie raumenys ir taip toliau, bet galbūt taip, žiūrint iš profesionalios pusės, galbūt to ir reikėjo, bet tai, ką aš mačiau aš, kaip jie atrodė, mano akimis atrodė puiku. Galiu pasakyti, tobulai, tobulas kūnas, stiprus kūnas ir jis neižiūvęs ir matosi, jis yra sveikas kūnas. Ir aš žiūriu į tos sportininkus ir iš tiesų už to viso gražaus vaizdo tu turi suprasti, kad yra daug labai vargo, yra įdėta labai daug pastangų, yra daug pasiaukojimo, aš galiu pasakyti ir be miegių naktų. Gali būti ir taip, kad sportininkas yra ant tiek pavargęs, kad atrodo jis kris ir eis miegoti, bet jis negali užmigti, nes jį galvoja apie maistą, nes jau kris laikas nieko nevalgė. Tiesiog diskutavau su keletu sportininkų profesionaliu buvusiu Europos čempionu. Jie pasakodavo, kad sako, būna momentai, kad važiuoja stogas. Sako, jau grinai prieš varžybas, tas metas būna toks, kad jau važiuoja stogelis, nes tu negali galvoti apie nieką kitą, kaip tik apie maistą. Tu negali valgyti kažkurį tai laiką, tu ten negali gerti vandens, tu turi džiovintis. Ir tiesiog sako, būna, kad tu galvoji apie vieną dalyką, arba tu šneki su kažkuo, šneki apie vieną, ir tavo mintis peršoka ties kitų dalykų. Tu
pradedi kažką kito šnekėti, haliucinacijos, sako, tu įsivaizduoji maistą, kartais tu atsikeli ryte, tu užuodi maistą, nors kambary nėra jokio kvapo, sako, tu eini miegoti, galvoji apie maistą, atsikeli naktį, galvoji apie maistą. Ir tai yra tiesiog, atrodo, skamba smagiai, ar ne, skamba jokingai, bet morališkai aš manau, kad tai taip pat yra sunku ištverti. Tai nėra tas kultūrizmas ir fitnesas, aš net nebejoju, kad tai nėra vien tik tai fizinis pasiruošimas. Tu turi pasiruošti ir morališkai, tu turi save nusiteikti. Ir ypatingai tas toksai savęs varžymas, tos dietos sukaustimas savo mitybos pasirinkimo, tos laisvės, tokios maisto valgymo, tai visiškai prieštarauja mano sveikos gyvensenos požiūriui. Nors ir aš sportuoju beveik 2 metus, į salę einu, skaitykime, 6-5 dienas per savaitę, tai tikrai vienu metu net buvo taip, kad aš ėjau visas 7 dienas. Žinau, ir aš tikrai, tiesiog aš negalėjau sustoti. Nu, atrodydavo, jeigu aš nenuėsiu į salę, aš mane sąžinė griauša, ne? Bet aš jau pradėjau daryti tas poilsio dienas, be abejo, reikia raumenį atsigauti, ir pailsėti pačiam ir organizmui duoti poilsio. Bet aš per tuos 2 metus pastebėjau, kad ir kaip aš stengčiausi, aš neturiu, ar ne, to sixpack'o, tų 6 pilvo preso iškilimų gražių moteriškų, ką jau kalbėt apie 8. Ir tiesiog aš vietoje to, kad aš nervuočiausi, kad aš pergyvenčiau dėl to, aš pradėjau galvoti, kad taip tiesiog yra. Ir čia yra tiesiog toksai mano kūnas, mano kūno sudėjimas. Ir aš, kad ir kiek kardio darau, kad ir kaip stipriai ir intensyviai sportuoju, pas mane tiesiog yra užsilikęs tas toksai, štai, toksai va, tokia dalis. Ir aš su ja nieko negaliu padaryti. Ir jeigu kas manęs klausia, kodėl pas tave nėra pilvo preso, tai aš tiesiog užteliu pečiais. Aš maitinuosi sveikai, aš gyvenu sveikai, aš savęs nevaržau, bet galbūt tiesiog tai yra toksai mano sudėjimas. Jeigu aš džiovinčiaus kaip profesionalus sportininkai, tai taip aš turėčiau. Tai, tikrai taip aš net nebejoju, aš turėčiau, jeigu aš galbūt vėlgi vartočiau kažkokius tai riebalų deginimo preparatus ir panašiai, aš nebejoju, kad aš turėčiau tą sixpack'ą, bet man to nereikia, aš nelipu į sceną ir aš jaučiuosi gerai. Ir aš net nebejoju, kad ir tie patys kultūristai, ir fitneso čempionai, ir tiesiog varžybininkai, ne tik čempionai, per laiką, kada jie nelipa ant scenos, jie taip pat turi kažkokį tai nedidelį lašinuką, bet paskui jie vėl sudegina tai jau prieš pačias varžybas. Ir tiesiog aš kodėl nenorėčiau užsiimti fitneso? Aš nesakau ne. Aš nesakau ne, bet šiuo momentu, aš kaip ir minėjau, tai labai prieštarautų mano požiūriui. Nebijoju, kad aš turėčiau pakankamai valios siekti savo užsibrėžto tikslo, jeigu jis būtų užlipti ant scenos ir pradėti fitnesą. Bet šiuo momentu aš nenorėčiau savęs varžyti, aš nenorėčiau savo sudarinėti griežtų dietų, aš tiesiog nenorėčiau atsikelti rytais, galvodama tik apie maistą ir naiti miegoti galvodama tik apie maistą. Nenorėčiau būti sukritusiais paakiais. Man yra gražu žiūrėti, bet aš žinau, kad aš pati tuo neužsiimčiau. Ir be abejo, aš nesiginčiusiu, yra ir fitneso sportininkų, kurie sportuoja nevartodami galbūt tiek daug tų preparatų ir nesilaikydami tų labai griežtų dietų, bet nemanau, ar jie pasiekia tų idealių rezultatų. Aš nemanau, kad be tų papildų ir viso kito jie pasieks tų rezultatų ir jie užims kažkokias taip prizines vietas. Tikiuosi, aš nieko neįžeidžiau šiandienos video, tai būtų tokia mano asmeninė nuomonė. Jeigu turite kažkokių klausimų ar kažkokių tai pastabų, galbūt, ar šiaip tiesiog norėtumėt padiskutuoti, arba galbūt turite temą mano kitam video vaizdeliui, visada sakykite, leiskite žinoti. Apsilankykite mano puslapyje www.misfit.lt, sekite mane Instagrame ir be abejo ateikite pas mane į Facebook puslapį.
ačiū labai uždėmesį, dėkui, kad klausėtės. Jūs sutinkate su mano šiandieninė nuomonė ar nesutinkate, yra jūsų reikalas, taip pat kaip yra mano nuomonė, mano reikalas. Bet be abejo, aš atvira komentarams, pašnekesiams ir panašiai. Ačiū labai, gražios dienelės visiems sportuojantiems, besiruošiantiems į sportą, sportininkams ir mėgėjams. Iki!